baig savo tą rūkymą, tai išmėsiu visus cigaretės laukan, neturėsiu nei vienos cigaretės, atsibodai ir man tavo savo narkotikus uostyt. Eik tu savo į lauką ir rūkyk, aš visus cigaretės tavo sudeginsiu. Dink man iš akių, kad aš tavęs nematyčiau su tom cigaretėm. Negaliu žiūrėti. Žiūrėk, kad man daugiau alaus negertum, matai, kaip sergi ir baigi visus žarnus išvemti, atsibodai. Aš sudaužysiu tavo visus tos butelis, kad akysi nematyčiau. Dink iš namų, kad nematyčiau tavo to alaus akysi. Ne, aš prašau tavęs, gražiuoju visą laiką, maldauju, a tu manęs neklausai visiškai. Šitaip negalima, turi manęs klausyti ir neįsidirbinėti visokių nesąmonių. Būk geras ir būk malonus. Susitvarkyk ir gyvenk sveiką gyvenimo būdą. O tokio gyvenimo toli nenukeliausi. Tau gyvenimas trumpas. Nu, koks blėt netvarkingas, visur primėtėtų, prišiukšlintų. Paimk jis dulkių siurblių, nusirk visur susitvarkyk, kad man nė vienas dulkytės nebūtų. Aš turiu, kas aš tau tarnaitė, kad aš turiu tau iš paskos vaikščiant. Susitvarkyk pats, greičiau, veik, kad tave akysi nematyčiau. Atsinešk siurblių ir išsirk visus dulkis, kad būtų švara dulkis, nusimk nuo visų kompiuterių, nuo visų savo, nuo visos savo aparatūros. A tai man atsibodo žiūrėti tavo tą nešvarumą.